Man atrodo, čia pirmas kartas, kai darau tokio tipo apžvalgą. Manau, nėra būtinybės argumentuoti, kad pasaulio ekonomika pradėjo keistis, dalis jau pakito po to, kai visi buvo priversti užsidaryti namuose, tuomet adaptuotis prie masyvaus kiekio prispausintų pinigų ir milžiniškos infliacijos, tiekimo grandinių sutrikimų ir karo Europoje ir panašiai. Tai šiame video apie perspektyvesnius investavimų į ekonomikos sektorius ir mažiau perspektyvesnius ekonomikos sektorius, kad turėtum platesnį vaizdą, paveikslą, kur investuoti. Nes tai, kas buvo pelninga ar super pelninga, nebūtinai išliks pelninga ateityje, o gal išliks. Tai va, šiame video būtent apie tai. Ši apžvalga yra Goldman Sachs tyrimų skyriaus analizių įžvalgos, be jokių asmeninių interpretacijų ir panašiai, nes kai vieno didžiausių ir įtakingiausių pasaulio investicinių bankų tyrimų skyrius padaro analizę, ją reikėtų suprasti pažodžiui be jokių asmeninių interpretacijų. O šį epizodą remia Freedom24 internetinė investavimo ir taupimo platforma, kuri leidžia lengvai ir saugiai pirkti ir parduoti akcijas, ETF-us ir kitus finansinius instrumentus iš daugiau nei 30 pasaulio biržų. Kokių bonusų ir nuolaidų gali gauti, sužinosi video aprašyme. Ačiū Freedom24 ir pradedam nuo ekonomikos sektorių, kuriems finansų gigantas Goldman Sachs prognozuoja niūresnį rytojų. Bankininkystė. Bankininkystės sektorius yra vienas iš sudėtingiausių ir labiausiai reguliuojamų ekonomikos sektorių, kuris susiduria su daugybė iššūkių ir konkurencijos. Prognozuojama, kad bankininkystės sektorius tęs savo transformaciją ir prisitaikymą prie naujų technologijų, rizikos ir reguliacijos reikalavimų. Kitas sektorius yra automobilių pramonė. Automobilių pramonė yra viena iš brandžiausių ir lėčiausiai augančių ekonomikos sektorių, kuris susiduria su dideliu spaudimu ir pokyčiais. Prognozuojama, kad automobilių pramonė tęs savo perimą prie elektromobilių ir autonominių transporto priemonių, kurios reikalauja didelių investicijų ir technologinio augimo. Tiek pesimistiškų naujienų dabar apie didesnio augimo potencialą turinčius ekonomikos sektorius ir pateiksiu po vieną atitinkamą sektoriaus biržoje prekiavimo fondo pavyzdį. Tik tai yra indeksinių biržose prekiavimo fondų ETF pavyzdžiai, ne rekomendacijos, kurie investuoja būtent į minimus sektorius. Azija. Azija yra viena iš pagrindinių pasaulio ekonomikos varomųjų jėgų, kuri turi didelį augimo potencialą ir galimybės. Tikimasi, kad Azijos regionas taps didžiausia technologijų rinka pasaulyje, pralenkiant JAV ir Europą. Sektoriaus fondas Vanguard FTSE Developed Asia Pacific X Japan ETF, trumpinys VGET.EU, galima įsigyti fondo vienetus eurais ir fondo vieneto kaina yra 26 eurai. Toliau, biotechnologijos. Biotechnologijos yra viena iš svarbiausių ir perspektyviausių technologijų sričių, kuri turi didelį poveikį sveikatos sektoriui ir žmonių gyvenimams. Tikimasi, kad biotechnologijos sukurs daug naujų galimybių gydymo ir prevencijos srityse, tokiuose kaip genetinė terapija, imunoterapija ir personalizuota medicina. Sektoriaus fondas iShares Biotechnology ETF, trumpinys IBB.US, fondo vienetai parduodami doleriais, kaina yra $127. Toliau, e-komercija. E-komercija yra viena iš sparčiausiai augančių ir dinamiškiausių vartojimo sektoriaus sričių, kuri turi didelį poveikį prekybos ir logistikos sektoriams. Prognozuojama, kad e-komercijos rinka 2023 metais pasieks $6,5 trilijono vertę, augdama 18% per metus. Taip pat tikimasi, kad e-komercija plėsis į naujas sritis ir produktus tokius kaip maisto pristatymas, automobiliai ir nekilnojamas turtas. Sektoriaus fondas tai Global X E-commerce ETF, trumpinys eBiz.US, fondo vienetai parduodami doleriais, kaina $18. Energetika. Energetikos sektorius yra vienas iš svarbiausių ir labiausiai kintančių ekonomikos sektorių, kuris turi didelę įtaką ne tik verslui, bet ir aplinkai ir socialiniai gerovei. Energetikos sektoriuje vyksta daugybė pokyčių susijusių su klimato kaita, geopolitika, technologinėmis naujovėmis ir vartotojų poreikius. Viena iš jų, tai svarbiausių priežasčių augti energetikos sektoriuje, yra ta, kad mes esame įsibrovę į naują žaliavų commodities superciklą, kuris trunka 10 metų ir pasižymi dideliu paklausos ir pasiūlos neatitikimų bei aukštomis kainomis. Goldman Sachs teigia, kad šis superciklas yra skirtingas, kitoks nuo ankstesnių, nes jis yra grindžiamas ne tik augančia paklausa iš besivystančių šalių, bet ir mažėjančia pasiūla dėl nepakankamo investavimo į gamybą. Goldman Sachs taip pat mano, kad šis superciklas yra suderinamas su žaliosios revoliucijos tikslais, nes skatina investuoti į atsinaujinančią energiją ir mažinti anglies dioksido išmetimą. Ir tikisi, kad atsinaujančios energijos dalis pasaulio elektros gamyboje padidės nuo 28%, kas
buvo 20 metais iki 40% 30 metais. Sektoriaus fondas yra SPDR MSCI Europe Energy ETF, trumpinys ENGY.SU, galima įsigyti fondo vienetus eurais ir šiuo video filmavimo metu vieno fondo vieneto kaina yra 181 euras. Kitas sektorius tai technologijos. Technologijų sektorius yra kitas labai svarbus ir sparčiai augantis ekonomikos sektorius, kuris lemia daugelio kitų sektorių inovacijas ir produktyvumą. Technologijos sektoriuje vyksta nuolatinis konkurencijos ir kūrybiškumo varžymasis, kuris skatina naujų technologijų ir sprendimų kūrimą ir diegimą. Viena iš šių svarbiausių prognozių yra ta, kad mes esame liudininkai naujos technologinės eros pradžios, kurią Goldman Sachs vadina The Great Reboot. Jie teigia, kad ši era yra pagrįsta trimis pagrindiniais veiksniais. Tai pandemijos sukeltų digitalizacijos pagreitėjimų, technologinių pranašumų prieš kitus sektorius ir naujų technologinių platformų atsiradimu. Sektoriaus fondas iShares Global Tech ETF, trumpinys EXN.US, fondo vienetai parduodami doleriais ir šio video filmavimo metu vieno ETF kaina yra $62. Kitas sektorius yra sveikatos priežiūra. Šis sektorius yra trečias svarbiausių ir augantis ekonomikos sektorius, turintis didelę įtaką žmonių gyvenimo kokybei ir ilgaamžiškumui. Sveikatos sektoriuje vyksta daugybė pokyčių susijusių su medicinos mokslų pažanga, sveikatos priežiūros sistemos reformomis, vartotojų elgsenos kaita ir pandemijos pasekmėmis. Viena iš svarbiausių prognozių yra ta, kad mes esame liudininkai naujos sveikatos evoliucijos pradžios, kurią Goldman Sachs vadina The Great Reset, tai Great Reboot, tai kas su technologijom, ir Great Reset, tai kas su sveikata. Jie teigia, kad ši revoliucija yra pagrįsta trimis pagrindiniais veiksniais, tai pandemijos sukelta sveikatos priežiūros transformacija, genetinės terapijos proveržių ir sveikatos duomenų demokratizacija. Goldman Sachs Research taip pat siūlo investuotojams atkreipti dėmesį į naujas sveikatos sritis, tokias kaip telemedicina, sveikatos draudimas ir sveikatos technologijos. Sektoriaus fondas iShares Global Healthcare, trumpinys EXJ.US, fondo vienetai parduodami doleriais, kaina $85. Jeigu dar nesi pirkęs ar pirkusi vertybinių popierių, video aprašyme rasi PDF instrukciją, kaip tai yra atliekama. Taip pat rasi instrukciją, kaip gali gauti iki $700 vertės akciją dovanų tiesiog užsiregistruojant šio video rėmėjo Freedom24 platformoje. Kol kas brangiausia akcija, kurią yra gavę šio kanalo žiūrovai, tai yra Netflix akcija. O jeigu planuoji pradėti formuoti savo investicinį portfelį, pasinaudok vasaros akciją ir gauk papildomai iki 20 akcijų dovanų. Plačiau apie šią vasaros akciją taip pat video aprašyme, visų fondo aprašymai, taip pat video aprašyme prie registracijos instrukcijų ir nuorodų. Jeigu patiko tokio pobūdžio apžvalga, duok žinot komentaruose, bus jų tuomet daugiau. Sėkmingo investavimo ir pasimatome kaip visad šeštadieniais, o kartais dar ir trečiadieniais.